mes važiuojame į Zapyškį pamėtyti dartų. Matote Mindaugą, matote Dominiką, supranti? Nu ir va, važiuojame į Zapyškį, mėtysim dartus, imšim aukščiausias vietas ir jausimės gerai. Mes jau esame Zapyšky, kaip matote, esam sporto komplekse. Na ir šiandieną pas mus ypatinga šventė, net atvyko iš mūsų 3-14 žmonių. Tai bus ypatingai įdomu sužinoti, ar nors vienas kažkiek galės nueiti toliau. Nu, o dabar vyksta prasimėtymai, aš nufilmuosiu maždaug visą erdvę, kaip čia atrodo. Na ir kai jau žinosime savo priešininkus, ar kaip čia toliau viskas vyks, informuosiu. Nu, ir Dominikas kažką filmuoja. Viską, kiekvienas turi savo sklaidos kanalus ir bando įamžinti šias puikias akimirkas. Iš tikrųjų, kai matote, šiandieną labai daug žmonių, prisiregistravus atrodo virš 140, turėsim super įdomus turnyras, na ir atrodo, kad grupės bus super sunkios, nes atrodo, kad vienoje grupėje bus po 5 žmonės, na ir išeina iš grupės tik tai po 2, taigi štai kaip matote, visur yra išdėstyti dartai. Ir dabar vyksta prasimėtymas. Čia, kaip matote, labai smagiai galite atvykę į turnyrą, įsigyti jums reikiamą atributų, įsibandyti. Erikas labai geras žmogelis, visą laiką patarė, visą laiką yra pasiruošęs jums padėti. Taigi, vienas iš labai smagių momentų, tai yra, kad atvykęs gali viską išsibandyti. Taigi, štai taip atrodo taurės, kurias galima bus laimėti kažkam. Nu ką, ir paskutinės naujienos, ką tik sužinojom, kas bus per žaidimas, tai pasirodo, iš tikrųjų didelis nusivylimas, šiandien yra labai daug žmonių ir šiandien mes žaisim tiesiog vieno iškritimo principu, tai yra sužaidai vieną žaidimą, nepraei toliau krenti. Nu ir iš tikrųjų labai didelis nusivylimas, nes nuvažiuota tiek kelio, sumokėti pakankamai dideli pinigai, na galutinė variantė, kad sužaistum galbūt net tik vieną žaidimą. Na paskui aišku, čainikas mums belieka, bet iš tikrųjų toks labai keistai. Tai iš esmės labai linksma, kad tiek daug žmonių domisi smiginių ir taip toliau, bet pagrindinės naujienos, kad vienas sužaidėjai, nelaimėjai, važiuoji namo verkdamas. Tai va, na kaip mums seksis, aš papasakosiu, o dabar vyksta komandiniai žaidimai. Tai va, kaip ir minėjau, dabar vyksta vyrų komandinis žaidimas, tai yra 4 prieš 4 turbūt. Net nežinau, tuoj paklausiu Dominiko, kaip čia viskas vyksta, bet labai gaila, kad mes negalim dalyvauti šitame žaidime, tai dabar laukime savo individualių žaidimų ir kai būsim priartėję link, nežinau, turbūt gal kokios 1 valandos prasidės individualų žaidimai. Taigi pirmą savo partnerį aš gavau negirdėtą, o beje, šiandien dalyvauja taip pat ir Darius Labanauskas, taigi labai įdomu. Nu kągi, kaip jau ir minėjau, yra tik vienas iškritimo etapas, aš praėjau vieną etapą, tikrai vyrukas žaidė labai gerai, šiek tiek turiu juokingą istoriją, pralašinėjau, žaidėm iki 4 į legų, pirmą legą pralašiau, antrą legą pralašiau, ir mintyse, kaip visada, viskas pralašiau, einu miegoti, einu verkti ir taip toliau. Bet staiga, šalia manęs, visiškai sekantis takelis, pradėjo žaisti Labanauskas Darius. Nu, kažkaip tai susėmiau ir 4-2 laimėjau. Tai sveikinu save. Gaila, kad pralašė mano žaidėjas, bet kažkas turi iškristi, na ir žiūrėsim, kaip vėliau seksis mūsų klubo nariam. Tai kokia savijauta, Gidi, po pirmo turo? Gerai. Patirtis svarbiausia. Ja. Bet tik tiek, kad gaila, ne, kad vienas iškritai, geriau būtų pogrupės, sužaidė bent 3, bent 4, kažkas tokio, ne? Ne. Nu ką darysi? Nufilmavau 180. Dabar va, ne? Gerai. Promise. Padidinsiu nuo taikymą. Nu, Aurimai, pasakai, kaip nerimtas teisėjavimas tau sukliudė? Gerai, nelysim prie Aurimo, nervuotas dabar, aš irgi būčiau. Taip.
Na kągi, nepravyko prasibrauti toliau, labai gaila, žaidžiau prieš Mažeikiškį, tikrai neblogą žaidėją, tik tai, antie gaila, nežinau kaip čia net pasakyti, kaip būna. Žodžiu, iki 4 legų gavau 4-0. Pirmą legą turėjau uždarimą, nežinau, gal ar 12-13 strėlės, pas varžovą buvo likę net 300 su viršum taškų, aš neužsidariau, jisai turėjo ir užsidarė. Antras legas lygiai taip pat, turiu vienos strėlės uždarimą, varžovas turi virš 200 kažkas tokio taškų, dėja aš neužsidarau, jisai daina užsidaro, nuo kiti 2 legai atrodo, kad jau mėtyt nemoki ir viskas atrodo prieš tave atsisukę. Na kągi, kai kas iš mūsų iškrito, kai kas dar pasiliko, dabar žaisim tai vadinamą čainiką, vis tiek įdomus prasimėtimas, čainiko ypatumas tuo, kad reikia atsidaryti 2 ir užsidaryti 2, na ir šiek tiek dar smagaus laiko, tai tokios tokelės iš manęs, labai gaila, kad nepraėjau, o tie, kurie praėjo, aš nueisiu ir pafilmuosiu ir pažiūrėsim, kaip jums seksis. Labas, ačiū, kad sutikai duoti interviu. Ir pirmas klausimas, gal galėtum prisistatyti ir pasakyti savo klubą? Aš esu Kajus Kašlevičius, atstovauju Keturvalakių klubą. Fajn, gal tu galėtum pasakyti, kiek tu laiko jau mėtai? Šiaip į varžybas pradėjau važinėti jau kaip metai, o taip su draugu balkone mėtom jau apie 2 metus. Ir kaip tau sekasi? Šiaip dabar neblogai, šiandien vyruose užėmiau top 16, o jaunime ką tik sužaidžiau 83 vidurkį, tai manau yra gerai. Mes druskininkose dabar bandom prisitraukti jaunimą. Ir čia pats didžiausias klausimas tau. Kaip mes galėtumėm tai padaryti ir kokį tu patarimą galėtum duoti naujiem atėjusiem žmonėm, kurie norėtų pradėti žaisti, būtent jauniems žmonėm? Aš manau, kad reikėtų daugiau informacijos, platinti viską, kad pamatytų jaunimas. Kokį patarimą galėtum duoti, gal kaip laikyti, kaip stovėti, kaip jaustis, kaip galėtų jaunimas padėti? Šiaip tu atsistoji tiesiog ir mėtyt, aš nežinau. Tiesiog automatiškai, kaip paimi ir mėtai tiesiog. Nu ir paskutinis klausimas. Ar įmanoma šitam žaidime būti pačiam savo treneriui, ar reikia kažko iš šalies pagalbos? Ne, aš manau, trenerių tikrai nereikia pirkti nieko, bet tiesiog daug laiko prie taikinio ir viskas. Ačiū tau labai, kas atvykai. Ačiū jums. Ačiū. Ačiū labai. Kągi jūs dabar matote finalą tarp jaunimo, žaidžia Mažeikiai su Elektrėnais, vyrukai tiesiog super mėto, neįtikėtinai, tiesiog 180 ant jų rankų ir galvų, fantastiškai mėto, tiesiog jaunimėlis auga, visi mes seniai jiems pavydim, žodžiu, pamaina auga. Šaunuoliai. Na ką, štai ir baigėme visi savo pasirodymus. Deja, nepavyko Paguotos turnyro praeiti daugiau negu vieną žaidėją. Ant pirmą išlošiau, antrą pralošiau, ir iš mūsų liko vienintelis Vaidas, kuris žaidžia Paguotos turnyrą ir dar neiškrito. Visi kiti jau baigė, kaip ir minėjau, Dovydas užėmė 17 vietą, visi kiti laimėjo po vieną savo žaidėjo, visi kiti dėja iškrito. Bet šiaip visa organizacija, visa salė, visi žaidėjai, kad čia yra super malonus, labai gera atmosfera. Visus kviečiu prisijungti ir nepamirškite šio kanalo šūkio: nori pažinti save, pradėk žaisti dartais.